Sveiki, čia tinklalaidė Berta and Talks ir aš Kristina Sušinskaitė. Šiandien studijoje sveikinuosi su Eleonora Šeimienė, Kok instituto vadovė, socialinių mokslų daktarė rinkodaros srityje ir vartotojų elgsenos ekspertė. Sveiki. Sveiki. Tai labai smagu, kad kalbamės būtent šventiniu laikotarpiu ir mūsų tema taip pat labai atitinkanti ir simboliška būtent kalėdinės reklamos. Tai kaip jos veikia ir kodėl žmonės įsidėmi visai kitokius dalykus, nei galbūt kurie yra svarbus kūrybininkams, patiems prekių ženklams ir kiek iš tikrųjų visgi tose kalėdinėse reklamose yra kalėdų. Tai Eleonora. Turbūt sutiksite, kad kalėdinės reklamos yra būtent tos, kurių vartotojai bene labiausiai laukia, jas nori žiūrime, aptarinėjame, renkame savo favoritus. Tai jūsų nuomonė, tai kas visgi yra ta kalėdinė reklama, kokios jos yra savybės ir kriterijai keliami? Tai iš tikrųjų, na, kalėdinės reklamos tai yra tas toks išskirtinis metas, tikriausiai ir visiems rinkodaristam ir ne tik vartotojai, bet ir rinkodaros pasaulis kiekvienais metais vat, laukia to lapkričio galbūt vidurio, kai jau mes pamatom, o su kogi atėjo prekių ženklai. Bet jeigu pažiūrėta ne iš vartotojų, galbūt iš prekių ženklų perspektyvos, tai yra du tokie svarbus momentai. Vienas tai yra, kad na, vis dėlto nereikėtų pamiršti, kad tai yra ir tikrai didelių pardavimų metas. Ir dauguma ypatingai na, retailę dirbančių įmonių, jos tikrai padaro nemažas apyvartas būtent kalėdinio periodo dėka ir ta kalėdinė reklama ne vienokia ar kitokia, jinai padeda pritraukti tą savo vartotoją. Bet kita pusė kalėdinių reklamų, kad ir ko tikriausiai va čia jau laukia ir vartotojai, ne, kad tai dažnai būna jautrios, įtraukiančios, širdžiai mielos, emocingos reklamos, istorijos. Vėlgi galbūt iš dalies atsiskleidžia ir prekių ženklų kažkokios vertybės, jų požiūris į tam tikrus dalykus. Na ir vat viso to ne, mes laukiam, įsitraukiam ir tada jau pradedam rinkti galbūt savo favoritus kiekvieną kartą. Tai vertinant būtent kalėdinės reklamas, tai pasakymas patinka ir nepatinka turbūt yra labai subjektyvus. Ir net dažnu atveju ir patiems prekių ženklams turbūt sunku yra pasimatuoti ir pasakyti, kad reklama buvo efektyvi, sprendžiant būtent pagal peržiūrų skaičių ar būtent tą kažkokį emocinį svorį. Ir žinau, kad jau daug metų jūsų institutas atlieka reklamo efektyvumo tyrimus. Tai kaip atrodo tas pats tyrimas, pats procesas ir kokie kriterijai yra vertinami? Na, iš tiesų, jeigu mes patys rinktume, ne, tai mes atsiremtume tokius objektyvumo kriterijus. Man patinka, nepatinka, man patinka prekės ženklas, mažiau patinka. Bet bendraja prasme yra tokie svarbūs du dalykai. Tai vienas, ir ką mes vertinam Kog institute, tai yra reklama, jinai turi būti paveiki, jinai turi paveikti vartotą. Ir tą paveikumą mes matuojam per labai paprastus du rodiklius. Tai yra pirmiausia, žmogus atsimena, kad jis matė tą reklamą. O kitas dalykas, jis atsimena, kurio prekės ženklo tai buvo reklama, tai yra jis teisingai vardina prekės ženklą. Nes kas yra Lietuvos apskritai na, reklamos tam pasaulyje, kad žmonės yra matę ne apie 60% reklamų, nu, tai yra tokie vidutiniai skaičiai. Ir tik pusę atpažįsta, koks tai buvo prekės ženklas. Na tai vat iš tikrųjų du pagrindiniai parametrai, tai yra prisiminti ir atpažinti. O kitas dalykas, kuris svarbu būtent kalėdiniam reklamom, na, ypatingai svarbus, nes jau kaip mes kalbėjome, net tai būna jautrios tokios emocingos istorijos. Tai yra su neurorinkodaros įrankiais mes pamatuojame emocinį įsitraukimą. Tai yra paprastai daroma stebint veido mimikas reklamos žiūrėjimo metu. Na ir formulė yra tokia, kad kuo daugiau emocijų žmogus jautė žiūrėdamas reklamą, to didesnis jo emocinis įsitraukimas. Na ir iš tikrųjų pagal tam tikras reklamos taisyklės, tai tas įsitraukimas turėtų augti. Tai yra nuo pirmų sekundžių reklama mus įtraukia ir mes tarsi su nekantrumu laukiame, neįsitraukiame į tą visą istoriją, jaučiame taip pat vat, ir veikėjų emocijas ir tada jau pabaigoje pamačius prekę ženklą, tas mūsų emocinis įsitraukimas nekrenta. Na tai va tokie du dalykai. Tai, Eleonor, tikrai ne kartą paminėjote, kad būtent reklamose labai žaidžia būtent tas emocinis aspektas. Ir iš tikrųjų, per kalėdas matome kaip niekada daug gerumo, socialinės atsakomybės, gražių istorijų, kurios dažniausiai baigėsi laimingą pabaigą arba nebūtinai. Tai būtent žvelgiant jau iš atliktų tyrimų perspektyvos, tai kiek visgi tose kalėdinėse reklamose yra kalėdų? Ir kokios žinutės visgi dažniausiai yra užkoduojamos, kokie simboliai dominuoja reklamose?
Na, kad ir kaip bežiūrėtume, ne kalėdinėse reklamose kalėdų būna visgi daug. Tačiau vat, šiek tiek gal užsiminiau, kad prekių ženklai jie tarsi stengiasi deklaruoti savo kažkokias vertybės, o ne savo prekės ženklo vertybės, dėstyti tam tikrą istoriją. Ir čia mes matome, na, tokius vat, gal įdomesnius, o ne dalykus. Praeitų metų patirtis parodė, kad dažnai, ką mes pamatom jau nagrinėdami detaliau ir naudodami neurorinkodaros įrankius, kad tai, ką mes racionaliai įvardinam, kad tai buvo gera istorija. Ir aš vat, prisiminsiu praeitų metų Milkos kalėdinė reklama ir beje, jinai šiemet yra lygiai tokia pat transliuojama. Tai yra istorija apie mergaitę ir kurčią senelį. Ir mergaitė dainuoja chorą ir jinai po to tiesiog užmėska ten draugystę su to seneliu. Tai racionaliai žmonės sako, man patiko šitą reklamą, nes jinai nu, deklaruoja tam tikras teisingas vertybės, ne, užuojautą, rūpestį, ne kitų. Bet kai mes matome tą emocinį įsitraukimą, reklama mūsų tiek neįtraukia. Ir va čia na, atsiranda tokie įdomus dalykai, kad vis dėlto jinai turėtų būti ir artima prekė ženklo, ne, ir ta dėstoma istorija, jinai turėtų įtraukti. Ir va čia kaip pavyzdį noriu pateikti kitą, ne, praeitų metų telekomunikacijų bendrovių reklamas ir iš tikrųjų jie tą nuoseklumą išlaiko ir šiais metais, tik dar vat neturiu tų tyrimo rezultato, ne kokie rodikliai bus šiais metais. Bet pavyzdžiui, Telia dėsto labai nuoseklio įtraukiančią ne istoriją apie santykį, ne praeitais metais tai buvo santykis šeimoje, šiemet tai yra santykis tarp dviejų kaimynų. Ir ką stengiamasi daryti, tai tokį emocinį įsitraukimą išlaikyti visos reklamos metu ir mes matome, jeigu žiūrim per neurorinkodoros įrankius, kad į pabaigą įsitraukimas dar labiau ja, išauga, reklama turi tam tikrus pikinius momentus, tai yra šeimos bendravimas, apsikabinimai ir dažnai va, tie būna labai išnaudojami ne kalėdinėse reklamose. O to tarpo ne konkurentai, Tele2, jie turi visai kitą žanrą, jie turi tokių linksmų istorijų žanrą. Ir mes irgi matome, yra tam tikri pikiniai momentai, labai jokingos situacijos, kurios užkabina ir vartotojai jie atsimena. Tai kas nutinka su linksmom istorijom, jos yra linksmos labiausiai linksmina ne pirmą kartą jie žiūrint, o vėliau tai tos emocijos kiek niveliuojasi, ne, su paprastėjant, tarsi mes to linksmumo taip dažnai jau taip daug nebejaučiam. Tai iš tikrųjų, na tie, ko, jeigu kalbėt, na ne tie žanrai, ne, arba ko stengiamasi, tai jautri istorija, ne įtraukimas, nuosekliai dėstoma istorija. Ką galbūt drįsta ne visi prekių ženklai, tai yra emocijų įvairovė. Ir va čia kaip pavyzdys galima pateikti Coca-Cola reklamas, nes ten dažnai būna toks emocijų miksas. Tai yra žmogus jaučia ir liūdesį, galbūt kažkokį susirūpinimą, nežiūrėdamas tas reklamas. O vėliau ta istorija išsiriša, gražiai pabaiga, ne, mes jaučiam tada džiugiasi. Tai va tas emocijų balansas, jis irgi padeda emocinį įsitraukimą išlaikyti, bet iš prekių ženklų pusės žvelgiant, jie dažnai galbūt bijo na, tų liūdesio emocijų, kad nebūtų siejamas su jų prekės ženklu. Bet tai vėlgi, na, mintis yra tokia, kad tai galima sėkmingai išnaudoti. Tai iš tikrųjų labai įdomu girdėti, kaip skirtingų prekių ženklų priklausomai ir nuo sektoriaus ir apskritai nuo identiteto, pasirinktos komunikacijos linijos ir savęs pozicionavimo. Vėliau keičiasi ir ta būtent kalėdinių reklamų linija. O žiūrint būtent jau iš vartotojo, iš žiūrovo perspektyvos, kuriam yra skiriama ta reklama. Kaip lyginant kelių metų galbūt duomenis, skiriasi paties vartotojo požiūris, ko jis tikisi, kas galbūt veikia prieš metus ir būtent sugeneravo tą reklamos efektyvumą, tačiau šiais metais vartotojai jau nebekelia to teigiamo jausmo, nebeskatina įsidėmėti ir galbūt netgi sukelia tam tikrą atmetimo reakciją. Na, iš tikrųjų, čia gal toks paradoksalus, ne dalykas, bet dažnai, aš labai dažnai giržiu tą klausimą, ne, vat, kaip vadovaujantį tyrimų bendrovį, kad o kaip mes keičiamės kaip vartotojai ir dabar tikriausiai po pandemijos yra lūkestis, nu, kad mes žiauriai pasikeitę. Bet ką mes stebim su tyrimais, mes kaip vartotojai labai keičiamės priklausomai nuo karantino griežtėjimų arba atlaisvinimo. Ne? Ir ką pavyzdžiui matom reklamose, tai kai yra griežtas karantinas, ne, kai mes negalim, pavyzdžiui, pamatyti artimųjų arba taip lengvai su jais susitikti, su draugais, pažįstamais artimaisiais, tokie momentai kaip apsikabinimas. Švelnus, ne, jausmai šeimos narių tarpe, šeimos buvimas prie stalo, jie labai veikia. Vėlgi toks įdomesnis momentas vienoje iš
kalėdinių reklamų buvo rodomas lėktuvas ir kai mes negalėjom keliauti, tai tas lėktuvas jis sukelia nu, labai daug džiugesio. Ne, tai tarsi mes norėtume būti tam momente, bet suprantam, kad mes šiuo metu negalim ir tas būtent kadras užkabina. Tai va tokie dalykai iš tikrųjų jie veikia, ne, ir, bet tai yra vėlgi nu, tokie į santykius orientuoti, ne į bendrumą. Kitas dalykas tikriausiai, na, vat, kas lemia ir kaip vartotojam lengviau atpažinti tą prekę ženklą, tai vis dėlto prisiminti, kad tu turi sieti su savo kategorija. Nu, tarkim, jeigu tu esi telekomunikacijų bendrovė, tai vis dėlto tikisi ir produkto, ne, ir sumaniai inkorporuoti tos produktus į istoriją, tai irgi yra tam tikras menas, bet tu vartotojui padedi atpažinti, ne, kad tai esi tu, kad tu kalbi nu, iš tam tikros kategorijos perspektyvos. Ir čia kaip vėlgi vat, geras pavyzdys yra Maxima kalėdinės reklamos, kur dažnai būna susieta su kalėdiniu kontekstu ne pačio prekybos centro. Ir tai padeda vartotojui vėlgi identifikuoti, kieno tai yra reklama, ne apie ką jį kalba. Iš to, ką girdžiu būtent kalbant apie kalėdinių reklamų, būtent tą storytellingo liniją, apskritai formavimą paties prekės ženklo vertybių atskleidimą, prekės ženklai išlaiko tą vientisumą, tačiau būtent per kalėdas mes stebime ypač didelį srautą reklamų, jungianti ir vienijanti linija yra ta pati, kalėdos, kiekvienas kalba iš savo perspektyvos apie savo produktą. Ir turbūt čia ir atsiranda ta labai plona linija, kaip parodyti save, kaip parduoti produktą, bet kartu ir sukurti tą gerą emociją, kad jinai būtų šventiška, kad didintų palankumą. Tai visgi, kur suklysta prekių ženklai ir kas jiems labiausiai pakišakoja, kad jie neišlaviruoja ant tos plonos linijos? Labai geras iš tikrųjų klausimas. Ir va čia mes daug diskutuojame ne su komanda, kur suklysta prekių ženklai, kai mes nuolat dirbam su reklamų, na, rezultatais, ne, ir pas testų rezultatais, reklamos efektyvumo tyrimais. Tai yra toks momentas, dažnai bijoma aiškiai galbūt pasakyti, kokio tai prekės ženklo reklama. Ir apie ką aš kalbu, tai yra išskirtinių prekės ženklo elementų naudojimas. Tokių kaip spalvų, garsų, muzikos, personažų, veikėjų tam tikrų. Ir tie prekės ženklai, kurie sumaniai moka tai išnaudoti, jie laimė, ne, toje kovoje dėl vartotojo dėmesio. Ir čia vėlgi, kaip pavyzdį, pateiksiu telekomunikacijų reklamas ir nesenai darėme tokį, na, ne eksperimentą, ne, bet pakartojame tiesiog, žmonėm rodėme praeitų metų kalėdinės reklamas ir žiūrėjome, kaip jie jas identifikuoja. Tai pavyzdžiui, Tele2 identifikavimas net išaugo, ne, kad tai yra Tele2, nes ką jie daro, jie turi tas reklamų serijas, ne, ir tai yra nuolat matomi personažai. Tai yra prekės ženklo išskirtiniai elementai. Tai tas atpažinimas paauga. Telios rezultatai buvo gana panašus su praeitų metų, bet vėlgi juos išlaikyti padeda tai, kad yra nuosekliai naudojamas spalvų gama, produktai inkorporuojami, tam tikras reklamos žanras, kuris irgi yra kaip išskirtinis elementas, nes vartotojai įpranta, ne, kad prekės ženklas apie save dėsto tam tikrą kalbą ir tą kalbą atpažįsta. Tai taip apibendrinant sakyčiau, tai ir ko iš tikrųjų bijo labai kūrybos pasaulis, o ne kartais, tai ką mes matom, ką žmonės atsimena ir kaip jie identifikuoja, tai dažnai prasilenkia su tuo, kaip kūrybos pasaulis sakytų, na, kas tai buvo tikrai gera reklama. Tai tikrai rekomenduočiau, na, aiškiai identifikuoti, nes tenktis pasakyti, kokio tai prekės ženklo reklama, o pačiam prekės ženklui turėti nuoseklų savo komunikacijos braižą, kad vartotojai tave labiau atpažintų. Iš tikrųjų, eteryje, matant tiek daug reklamų, labai natūraliai atsiskiria du reklamų tipai. Vienas yra reklamos, kurios galbūt yra adaptuotos mūsų rinkai, sukurtos užsienio kūrėjų komandos ir tiesiog pasirinktas toks kelias, tiek išlaikant prekės ženklo vientisumą, tiek galbūt dėl tų pačių finansinių sumetimų. Ir turime reklamas, kurios yra kuriamos lokaliai, vietinių kūrybininkų komandos ir galbūt susitapatinant su tuo, ko gyvena vartotojai būtent konkrečioje šalyje. Tai ar visgi čia yra skirtumas būtent efektyvumo prasme? Ar galime sakyti, kad adaptuotos reklamos yra galbūt mažiau efektyvios nei tos, kurios atliepia labai lokalius auditorijos lūkesčius, ar jos yra lygiavertės? Iš tikrųjų, sakyčiau, kad jos yra gana lygiavertės. Ir ta prasme, negalima dėti tokio, kad na, kas yra geriau ar blogiau, ne, ar prašiau, tai vėlgi tikriausiai grįžčiau prie to paties prekės ženklo. Ar mes atpažįstam jį tose reklamose, ne? Ar ta istorija mūsų traukia. Ir va, tai yra tie pagrindiniai du momentai,
o ne tai tikriausiai, ar tai buvo kurta būtent lietuviškai, na, tai Lietuvai rinkai, ar tai buvo vis dėlto adaptuota reklama. Ne, tai, na, vis dėlto tai yra prekės ženklas, kiek jis atpažįstamas šios reklamos ir pati ta istorija, na, kiek jinai mūsų sugeba emociškai traukti. Ir va čia jau yra iš tikrųjų, na, tas kūrybos menas, ne? Tikrai taip sutinku, kadangi puikiai žinau tą virtuvę, ką reiškia užkoduoti, paslėpti, ištransliuoti reikiamą žinutę ir kartu sukurti tą būtent gerą emocinį jausmą. O kalbant būtent apie komunikacijos kanalus, iš tikrųjų turime daug skirtingų reklamų formatų, su lik technologijų tobulėjimu ir didėjančiu prieinamumu jų randasi dar daugiau ir vartotojai iš tikrųjų nori būti stebinami, nori to netradicinio prieimo. O žiūrint iš tyrimų pusės, kurie visgi reklamos kanalai yra tie išties efektyvūs, o galbūt turime net tokių kanalų, kurių prekių ženklai neišnaudoja arba net iš vis nepastebi ir tai yra visai nepelnyti, jie nuvertinami. Taip, ne, toks, ne tai, kad sudėtingas klausimas, ne, bet labai įdomus vėlgi. Tokį gal paneigsiu mitą, kad nėra kanalų labai gerų, ne kalėdinių, velykinių ar kažkokio ne sezono kanalų. Apskritai reklamoje ir komunikacija veikia kanalų miksas. Ir na, tas kanalų miksas jis vis dėlto išlieka, kad ir kaip, ne technologijos tobulėja, mes vis tiek turim televiziją, spaudą, radiją, internetą, socialinius tinklus, turinio projektus. Tai, na, iš tikrųjų, 10 rankos piršto negalima tos kanalus suskaičiuoti, ir svarbu jų miksas. Tam tikrais periodais kai kurie kanalai naudojami labiau. Ir jeigu mes pagalvotume apie kalėdas, tai, na, tai atsiranda gal tas vadinamas BTL-as, ne, dažniau išnaudojamas. Tai yra visokie kalėdiniai traukiniai, kalėdiniai sveikinimai, tokios akcijos, kaip pavyzdžiui Swedbank daroma į žiebk ąžuolą, ne, tai padeda vat, perteikti ir tą kalėdinę žinutę ir vėlgi pasiekti vartotoją šiek tiek to netradiciniu būdu. Kitas yra vėlgi iš tų naudojimų kanalų, tai na, dauguma įmonių ir tikriausiai, vat, kas ir mūsų klausosi, ne, tai jie galvojo, kaip pasveikinti savo klientus ar vartotojus, ne, ir čia atsiranda vėlgi skirtingas prieimas, kažkas daro kažkas rengia šventes, ne, kažkas siunčia didesnės dovanas, kažkas apsiriboja tik mažesnėm, ne labai simboliniam dovanom. Ir tai vėlgi yra vienas iš kanalų, kaip mes bendraujam su savo auditorija. Tai tikriausiai, na, va, tokiais šventiniais momentais yra labiau, kas išriškėja, kad, na, tie netradiciniai kanalai, ne, įgauna prasmę, o vėlgi, jeigu galvot, na, kas yra efektyvu, tai dažnai galvojama galbūt, kad na, reikia turėti labai didelį biudžetą, ne, kad efektyvę kampaniją padaryt. Tai aišku, jeigu tu nori pasiekti masinį vartotoją, ne, na, tą visą Lietuvą, taip reikia daug tų kanalų. Bet iš kitos pusės, ką mes matom iš reklamos efektyvumo tyrimų, tai yra kaip sumaniai tu naudoji kanalus. Ir kaip tu tą pačią žinutę gali tuo pat metu paleisti per keletą skirtingų kampanijų. Nu, tarkim, tai yra socialiniai tinklai, YouTube video, keli turinio projektai naujienų portaluose ir štai tavo žinutė jau yra iškomunikuota, ne, ir pasiekusi tą vartotą. Paminėjote Eleonora biudžetą. Tai visgi, kada kalbame apie kalėdinės reklamas, tai yra labai aiškus sezoniškumas, labai aiškus laikotarpis, kiek ta reklama bus aktuali, nes turbūt parodžius vasarą kalėdinę reklamą, prekių ženklas liktų tiesiog nesuprastas. Tai visgi žiūrint jau į tą ilgalaikę perspektyvą, tai kiek iš tikrųjų prekės ženklas gauna būtent tos išliekamosios vertės, ar iš tikrųjų kalėdinė reklama kuria jam naudą ne vien tik tai kalėdinių laikotarpių, bet ir žiūrint į ilgesnį periodą? Iš tikrųjų tai taip, jinai kuria. Tai yra būtent, na, kalėdinės reklamos, jos investuoja į tą ilgalaikį prekės ženklo efektą. Ir kaip mes matome, ne, tai kalėdinės reklamos, na, kaip sakiau, jos yra tos emocingos, jausmingos. Ir va čia pacituosiu Orlando Wood knygą Lemon, ne, kuris teikia, kad na, kūryba šiuo metu išgyvena tam tikrą krizę, nes einama labai link racionalumo ir tokių racionalių kampanijų. Bet būtent, jeigu žiūrėti rezultatus, tai emocingesnės kampanijos, ne, jausmingesnės kampanijos, jos turi, na, rezultate veikia didesnį, turi įtakos didesniam prekės ženklo pelningumui, vartotojai tampa mažiau jautrus kainai, nes tiesiog mes linkę, ne, 85% savo sprendimų priimti emociškai. Na ir emocinga reklama, jinai būtent mūsų paveikia tam emociniam lygį ir mes ilgiau atsimenam tą prekės ženklą,
siejam tam tikrus jausmus su prekių ženklu. Tai grįžtant prie kalėdinių reklamų, kalėdinės reklamos apie tai ir yra. Tai va tas ilgalaikis efektas iš tikrųjų taip, tai yra na, transliavimo periodas, galbūt taip, tai yra 1,5 iki 2 mėnesių, ne, to kalėdinio sezono, bet rezultatus tu gali po to skaičiuoti metų metais. Kalbant būtent apie emocijas, apie tą emocinį jautrumą ir atvirumą, žinutėms ir jų priėmimą, gebėjimą susitapatinti, vėlgi žvelgiant iš tyrimų pusės, ar pastebite, kad pandemija iš tikrųjų paveikė mūsų emocijas ir galbūt mes kitaip reaguojame į tas pačias žinutės, nei kad būtume jas priėmę prieš metus ir tiesiog tapom jautresni, pakantesni ir lengviau pasiduodantys tai reklamai, kuri kuria tą emociją. Na, iš tikrųjų negalėčiau taip drąsiai teikti, nes iš vienos pusės kalėdinių reklamų žanras jis išlieka gana tradicinis. Ir tai vėlgi, na, tam tikriausiai ir yra tradicijos, kad jos ir gyvuotų, ne ir liktų. Ir mes iš kalėdinių reklamų ir tikimės tų jautrių, emocingų istorijų, to, nu, tokio įkvėpimo, ne, galbūt kažkokiam tokiam geresniam darbam, ne, ar dar kažkam. Iš kitos pusės mes, na, ne vienodai, ne, reaguojam. Ir va čia yra svarbu, na, vėlgi kartais galbūt pasakojama jautri istorija, ne, mes racionaliai sakom, taip, taip, čia man aktualu, ne, čia svarbu, bet emociškai mūsų neįtraukia. Ir va tada yra svarbu pasigilinti, na, o dėl ko? Tai vis dėlto per pandemiją, na, ką mes matom, ne, kas veikia, tai va tokie santykių aspektai, ne, tai yra apsikabinimai, šeimos tas vatartumas, kažkokie jautrus momentai, tarkim, kaip vaikų nuostaba, gyvūnai. Ir va čia mes taip pajokaujant, ne, yra toks klaido kūrybos pasaulyje, tas mitas, na, kaip padaryti gerą reklamą, tai įdėk vaiką, įdėk besijokiantį vaiką, jeigu dar yra gyvūnas, o jeigu dar gyvūnas kalba, ne, tai štai tavo ir tas receptas yra. Tai, na, ką mes matom su neurorinkodaros įrankių naudojimu, kad taip, tai vis dar veikia, ne, ir tai veikia mus gana puikiai. Ačiū Jums labai, ačiū. Eleonora, už tokį nuoširdų, šventišką pokalbį ir tikrai manau, kad daugelis prekių ženklų ir pačių kūrybininkų išgirs tikrai ne vieną naudingą patarimą, kuris bus aktualus kiekvienais metais, nes kalėdos kartojasi, kalėdinės reklamos kasmet pasirodo eteryje ir iš tikrųjų, ką mes ir aptarėme su Eleonora, emocijos, prekės ženklo vientisumas ir vertybės yra tie dalykai, kurie veikia ir kurie padės iš tikrųjų pasiekti reklamai savo tikslą. Taigi, labai ačiū, kad klausėtės, linkiu gražios likusios metų pabaigos ir susitiksime kitais metais.